Sveikučiai, sveikučiai, žodžiu, nėra mašinos garaže. Keista, ne, varžybos už rytoj treniruoti ir šeštadienį varžybos. Mašina išvaryta, išvaręs aš čia dabar esu imbirliava, tenais truputėlį nusprendėm pasitvarkyti. Aišku, reikėjo tvarkytis vien dėl to, kad kuršienuose maninai biškai palūžo. Tai sulaužiau dėžę, tai ją pasikeičiau tenais ir sulaužiau tada kardaną, žodžiu, viską kai nuplėšiau. Jeigu pamenat gerai, tai teko nusivaryti pas draugą Saulių, žodžiu, ten patogiau viską išsimt, pasidaryt, pasitvarkyti ir taip toliau. Taigi nuvažiavus tenais, viską išsimėm, pasižiūrėjom, ko reikia, gavom detalės, gavom dėžės, visą kitą ir išsiardžius pasižiūrim, kad mūsų arkliai per šoną eina. Nieko nespėjau iš tikro nufilmuoti, nes jau viskas realiai tai atlikta. Žodžiu, išardžius radau tokią gofrą gražią persikreipusią. Va, tai keičiam naują gofriukę mažą tvarkingą. Ir vos bevirinant, radom tokį dalyką, kad visas flanšas trūkęs ir visi mano arkliai eidavo per čia. Reikalai reikalėliai, gal spėsim pasidaryti, liko greučiai. Nu jau reikaliukai gražėja, uždėtos turbo sistemos naujos, padaryti tokie reikalai, viskas čiki, piki, tausliai, viskas tinka, čiki, čiki. Nu va, ryt dar šiek tiek belieka ir pasvalda. Bet trumpai papasakosiu, arkliai mūsų pūtė ir išmetimo kolektorių trūkės buvo flančiukas tokia ir per tenais jo visa mūsų arklių jėgainė, kaip sakoma. Tai visa išpūsta gofra amortizavo ir žodžiu toj vietoj visiškai negerai tenais pasidarė. Nutrynė mum interkulerį, plyšo gofra ir trūkė žodžiu visas tas kitas reikalas. Tai nusprendėm tvarkytis ir truputį pasimodinom. O šiandien mes važiuojam į Klaipėdą pas Valdą. Tenais truputėlį paieškosim daugiau arklių. Tai manau, pasiemu dar čia keletą detalių, pasiemu pusašį atsarginį kūro ir važiuoju pasaulį į garažą. Tenais reikia pasibaigti dar mašinėlį iki galo ir judėti į Klaipėdą. Už akimirkos pamatysit, ką ten mums pavyko padaryti. Na va, bemutis garažė, pastatytas viską. Reiks prisipildyti sistemą vandens, nes buvo išleista. Tai žodžiu, reikia prisipildyti vandens, viską susižiūrėti. Vakar mes tik prasivarėm iš Martyno Twisted Smoke Performance. Ten jisai biškį perdarė kai ką. Perdarė tą gofrą, kaip sakiau. Ir dar šybei tą. Tai va. Kaip mato tuo varikliukas, viską, čia kažkokį kažkas. Čia oro filtras, viską, va. Va, tenais ten gofrą perdirti ir... Vaikeli, kas čia per turbo sistemos, tu man pasakyk? Ir interkuleris, baudinis interkuleris. Nu, jiems tai aišku traukia gazikas. Jis čia paduoda oro, čia siaušina nesveikai ir tiesiai gerkliai į visą širdelę. Tai va tokie, tas mūsų sprendimai vyko per pusantros realiai paros. Šiandien yra ketvirtadienis, tai šiandien važiuojam pas Valdą. Tai atsivariau antradienį mašiną ir antradienį nutarėm, kad reikia tvarkytis, pasižiūrėti, kas čia ką. Žinojom, kad bus labai karšta, galvojom, blemba, reikia labai interkulerio, nes mašina iš vis nevažiuos. Tai va taip netyčia, taip greit nusprendėm. Per antradienį, ko reikėjo, susiveikėm. Ačiū labai didelis vaškelį už paskolintą interkulerį. Aišku, viskas bus atgražinta. Tai... Labai rimtas interkuleris, kuris labai, manau, ataušins paduodamą orą į variklį. Ir viską, kas jau čia sukrauta, susipirkom antradienį iki 5, tada 5 nustumė mašiną pas Twisted Smoke Performance Martyną ir pradėjom darbus. Tai iki 12 antradienį padirbom nakties. Ir trečiadienį nuo ryto iki vakar prasivarėm vakare mašiną ir iki antros nakties padirbta ir jau mašina sutvarkyta, viskas suvirinta, padaryta, kaip priklauso. Dabar beliko užsipildyti vandens sistemą, nes truputį keitėsi aušinimo sprendimai turbinai, už tai, kad jinai aušinama vandeniu bus, ir tokių smulkmenėlių. Tai ką, pilam tą, susidedam dar gumeles, viską apsižiūrim dar pilnai, kraunam ant ralo ir lekiam į pajūrį. Gerai, viskas, einu darbuotis.
pasižiūrim, ar nieks niekur nebėga. Kol kas nepanašu, bet pradėjo rūk dūmai, tai turi nukaisti, nes vis tiek buvo ir tepalo, visa kita. Jeigu pakaista, mes tvarkomės, žodžiu, ir kraunam ant ralo ir važiuojam į pajūrį. Važiavom pas Valdą, viskas mašina jau ant stendo paruošta. Tai bandysim kurti, žiūrėsim, ar nieko neprasileidom. Manyt, gal viskas bus gerai. Ir tuo žiūrėsim, tų kumelių, kiek čia rasim, ar rasim daugiau. Tai jau čia rasim. Svarbu, kad viskas ir laikytų šitą stiprų testą. Paskui, manau, bus visai neblogai. Lautim dar kelias minutėlės, tuo Valdą šoka į mašiną ir gazuoja. Daugiau nieko neatsiranda kliurbų. Sakau, kas gerai vis. Aušina? Jo. Nes man dabar kuršėnuose tai kaito. 7-9 dabar vanduo? Jo. Lekiam įvažiavimus.
baigėm treniruotę šiandien, prasivažiavom visai neblogai, nebaisiai daug kartų teko pasivažiuoti, nes daug incidentų buvo trasoj, bet pavyko, pasivažinėjau visai neblogai, 2,5 komplekčiuko suvariau, kiek aš man išėjo, 7 kartai gal pralėkti mažokai, bet net vis pravažiau, tai rytoj reikia tikėtis pro treniruotę gausim šiek tiek jau daugiau važiavimų padaryti ir manau, pasitreniruosim. Va, viskas, šiandien važiuojam namo, pailsėsim, vėliau namie pabūsiu vakare ir rytoj iš ryto vėl atkeliaujam. Tai, iki ryt. Treniruočių važiavimas ir dirba. Oi, tas čirba. Nu, mes šiandien jau ir trasoje. Jau važiavome šiandien senokai, prasivažiavom, baigėsi mums treniruotės. Suvažiavau gal porą komplektukų padangų, paskutinį važiavimą prieš čirbą lėkiau, tai nusirašiau į kelį, į akmenis, bet viskas gerai, ką dabar lauksim kvalifikaciją. Baisiai karšta, na va, atvažiavom jau į startą. Va, laukia kvalifikacija. Nestorinu, viską sudėsiu, ką sakėjai. Viską. Nu, visio, suvažiuojam kvalifikaciją ir matysim, reikia tikėtis, reikia bandyti stabiliai tvarkingai suvažiuoti, nesusimaut. Gal pirmą bandysim švelniau ir tada matysim. Ruošimės. Kvalifikaciją praėjom, jau ir pailsėjom neblogai, nes semi pro dabar vyko poriniai važiavimai, tai užėmiau šiaip ne taip, bet 13 vietą, nieko gero, bet bent savažiavau. O mano priešininkas Ivanulė, reiks važiuoti rūpščiai, tai viskas, važiuos ir į trasą.
važiavimą pats susikasečinau. Nieko, viskas gerai. Iškelį gal daugiau per daug negu prisipučiau, buvo slidu. Bet šiaip, šaunuolis, varyk toliau, vaimėk. Žiauri. Oi. Na ką, antra kova, jau patys matės ne taip, pavyko, labai šūdinai suvažiavau iš galo, kertau per kerbą, tai vat taip ir nepavyko, bet smagu, kad bent jau šiokią tokią kovą laimėjau, gaila, kad nepalipau toliau, bet labai džiaugiuosi ir tai, svarbiausia, kad mašina tikrai gyvai važiuoja, smagu lėkt, tikrai prieš rimtus driverius, ačiū, kad pirmą kartą negavau nei Vasiliausko, nei Čirbos ant pirmos kovos, tai pavyko dar pasilinksmint. Na ką, bet Valdas vis tiek užkietėjęs vairuotojas, suvažiavo geriau, stabiliau, man šį kartą taip nepavyko, bet yra kaip yra, tai smagu už tai. Tai ką, einam žiūrėt, persirengiam, nes baisiai karšta, einam toliau žiūrėt finalus. Ir ką, draugai, ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu patiko, paspaudžiam like, parašom komentarą kažkokį. Ir šiam kartui tiek, tai iki.